Sveiki, gerbiami patronai. Jūsų dėmesio gegužės 20-osios trumposios žinios. Atliepdami jūsų pageidavimus iš praeito epizodo, mes šį kartą įdėjom skirtukus ir man labai patinka jie. Jeigu jums nepatiks, rašykit komentaruose. Jeigu jums per daug primins kažkokį fiziologinį reiškinį, tai rašykit. Mes skirtuką galim pakeisti bet kada. Aišku, nuo sekančios laidos. Pradėkim. Šį penktadienį per naujųjų JAV kosmoso pajėgų vėliavos pristatymo ceremoniją prezidentas Donaldas Trumpas pareiškė, kad Jungtinės valstybės šiuo metu kuria naują superraketą, kuri yra 17 kartų greitesnė nei visos iki šiol sukurtos. Ši raketa, anot Trumpo, taip pat yra 3 kartus greitesnė nei tos, kurias turi Kinai ir Rusai. Pentagonas labai santūriai komentavo šią informaciją. Tikėtina, kad prezidentas kalbėjo apie AGM-183A, arba ARRW, angliškai Air Launched Rapid Response Weapon. Ši Lockheed Martin, kuriama hibergarsinė raketa, pirmą kartą buvo išbandyta 19 metų viduryje. Raketa yra paleidžiama iš strateginių bombonešių, šiuo atveju iš B-52 ateityje ir iš B-1B ir jų įpėdinių.